Sveiki, mėlyjei. Vakar Velnių irštva baigė darbą. Tarkitko, netgi buvo šią savaitę paskelbti įvairiausi tyrimai ir Eltos, ir Vilmoruso, kur valdžios ir Seimo reitingai krenta kuo toliau tuo labiau. Krenta ir vyriausybės reitingai, krenta pasitikėjimas premjere, auga pasitikėjimas bažnyčia, na, standartiškai ugniagesiais gelbėtojais bei prezidentu. Prastumė Seimas po pateikimo galų gale vyriausiojo visatos valdovo titulo įteisinimą patriarchui. Tiesa, tik po pateikimo. Toliau bus komitetai, svarstymas ir galbūt rudenį. Viena kas aišku, kad visą vasarą, 2 mėnesius, mes turėsime atostogas visą liaudis, kadangi jeigu norėsime kokį nors klausimą spręsti referendumu, mes to negalėsime padaryti, kadangi žmogus atsakingas už visus teisės aktus, kurie turėtų būti suderinti su konstitucija, kuris yra nebaigęs arba neišlaikęs advokato egzamino, šiandien priputė kažkokių tai arabų ir mes nieko nesupratom, bet faktas tas, kad referendumo nauja įstatymo redakcija bus svarstoma rudenį. Kas dar? Atsikėlėme be karantino, bet su karantino, bet su kaukėmės, bet nesiskiepyti, vienu žodžiu, 8 mėnesiai karantino, dabar 2 mėnesius duos pailsėt ir pagrindinė mūsų duomenų eksperto frazė bus laidos gale, suintriguosiu. Nepraėjo daug rezoliucijų, palaikant vieną, antrą, trečią idėją, Vengriją, laišką ir panašiai, ir panašiai, ir panašiai. Tačiau registruojamas vos neslapta teisės akto projektas, kur yra parašyta štai toks tekstas. Kopija prasta, kadangi nufotografuota tikriausiai telefonu, bet tai yra teisės akto projektas. Nusprendžia, kad negalima skatinti Kubos Respublikos vyriausybę toliau eiti tuo pačiu keliu. Čia Lietuva, čia mes esam pasaulio bamba. Ir ko reikalauja tame teisės akto tekste? Taikyti pagarbos gyvybę ir judėjimo laisvėj principą kukliam jaunam menininkui Luis Manuel Otero Alcantara. Taip pat reikalauja nedelsiant besąlygiškai paleisti į laisvę visus, daugiau nei 100 politinius kalinius, įkalintus už naudojimą savo pagrindinėmis teisėmis, taip pat Momiento San Isidro judėjimo dalyvius, įskaitant Michael Castillo Osorbo, Denis Soli, Luis Roble Elzenbergui ir kitų, reiškia, kurie kalinami Kubos Lubenkoje. O kas nors, ar klausė mūsų saugumo departamento arba antro kamo departamento informacijos, kas tie tokie yra Luis Manuel Otero Alcantara, Miquel Castillo, aplamai, kas yra Movimiento San Isidro judėjimas ir iš viso, kas tai yra Otero Maria Calas Eves, Juan Cancio Vera, Luis Angel Cusa Alfonso. Čia tai perskaitai tas Kubas, ar tai tik tai nebus garsiojo Kubos mafijos Amerikos senate atstovo šaika, kai jis ten gali žinoti. Tačiau šiandien ir sąmokslo teorija išeina atostogų. Ir tikriausiai per visą Lietuvos istoriją baisesnio susiskaldimo Lietuvoje nebuvo. Ir šiandien sąmokslo teorijos tema, ar įmanoma suvienyti Lietuvą. Pagal įvairiausius apklausos duomenis, kaip ten bebūtų, neklijuoju iš tampo, bet mano nuomonė galbūt net ir taip, nes savo pareiškimais, vieni iš stipriausiai tuos pagalius į ratus kišantis, ar pareiškimais, ar įsitikinimais, ar sprendimais, tai yra Seimo narys Matas Maldeikis. Labadiena. Bei Seimo narys Tomas Vytautas Raskevičius. Sveiki, Tomai, sveiki, Matai. Labadiena. Dabar žiūrėkite, ar jūs abudu galite pripažinti, kad Lietuva yra žiauriai suskaldyta? Ir
Ar jūs abudu matote bet kokį tiltą? Ir galbūt reikėjo tam tikrus jūsų abiejų sprendimus daryti taip, kad mažinti tą susiskaldimą. Kame yra esmė? Negi jūs to abudu nematote? Tai nežinau, kas Tomai, pradeda. Gali galim pradėti nuo jūsų, kadangi tos idėjos, su kuriomis atėjo jūsų frakcija, iš viso niekada nebuvo skelbiamos, viešinamos taip agresyviai, piktai ir konkrečiai. Ačiū, labai geras jūsų klausimas pokalbio diskusijos pradžiai. Ir iš tiesų, kaip gerai pastebėjo, tie klausimai, kuriuos mes iš tiesų atnešėme į politinę darbotvarkę, ilgą laiką Lietuvoje apskritai nebuvo aptariami. Arba buvo aptariami labai fragmentiškai, daugelis politikų vengia susiformuoti savo aiškią poziciją tais klausimais. Ir galbūt iš dalies, kad tie klausimai ilgą laiką buvo pakišti po kilimu, mes šiandien turim tokią situaciją, kokią turim. Dabar jūs vadinat ją susiskaldimu. Tai iš tiesų Lietuva kažkaip yra šiandien ypatingai susiskaldžiusi. Yra įvairios visuomenės grupės, yra įvairūs politikai, kurie labai aktyviai, naudodamiesi jiems prieinamomis priemonėmis, tą savo poziciją išreiškia. Ir taip gal tos kartais nuomonės apsikeitimas tomis nuomonėmis būna toks karštokas, tos diskusijos įgauna tokį kaip ir konflikto požymį, bet man atrodo demokratiniai visuomeniai neįmanoma priimti kažko, arba pasakysiu kitaip, yra kažkas labai blogai su demokratinė visuomenė, jeigu sprendimai yra priimami jų apie juos nediskutuojant ir jų neaptariant visuomenėje. Tai aš tikrai pozityviai vertinu tą diskusiją, jokių būdų nevadinu jos susiskaldimu. Ir čia tikriausiai reikia žiūrėti filosofiškai. Va dabar taip karštai diskutavom, garą nuleisim, o manau, kad tikrai kalbėdamėsi toliau politiniam lauke sugebėsime tam tikrais klausimais susitarti. Bet Tomai, reikia kalbėtis politinėme lauke? Juk sutikite, kad epitetai, kurie yra klijuojami būtent tarkim tom tradicinių šeimų gynėjam, kas jūs puola ir neįsiklausant į jų, ignoruojant juos. Jūs sakote politinę diskusiją, bet aš kaip tik nematau politinės diskusijos, Tomai. Tai yra visiškas ignoras. Taip, prašau. Konkrečiais pavyzdžiais, ar ne, vienas iš tokių galbūt karščiausių šio pavasario politinės darbotvarkės aspektų buvo partnerystės įstatymas. Ir mes rengdami partnerystės įstatymą, remiamės pamatinę prielaidą, kad Lietuvoje teisinį pripažinimą turi turėti įvairios poros gyvenančios, tiek skirtingų lyčių, tiek tos pačios lyties poros, ir pasiūlėm jau nuo pat pradžių kompromisinį įstatymo projektą. Dabar pažiūrėkime, ar mūsų oponentai, diskutuodami apie tą įstatymo projektą, kritikavo konkrečias įstatymo nuostatas, ar maršo dalyviai kritikavo konkrečius įstatymus suteikiamas garantijas, teisės ir pareigas. Ne, apskritai vyko tokio bendro vertybinio pobūdžio diskusija, kartais iš tos diskusijos išplaukėt, na, kad apskritai LGBT žmonės neturėtų būti Lietuvos visuomenės dalis, ir ką surengta šeimos maršo spaudos konferencija pirmadienį, na, jie dabar ketina kažkokius teisės aktus priminėti, kad apie šios žmonės, tame tarpe skaitant ir mane, Lietuvoje apskritai nebūtų buvę kalbama. Tai aš visą laiką sakyčiau, kad ta diskusija įmanoma tik tai diskutuojant ir kompromisus darant iš abiejų pusių. Ir mūsų politinis veikimas kaip tik ir yra kvietimas tam pokalbiui ir aš tikiuosi, kad tą oponentai tą kvietimą išgirs. Bet aš norėčiau pasakyti Tomai tokį dalyką. Na, sąmokslo teorija eina, man atrodo, nuo 2002 metų kaip laida. Aš viešoj erdvėj nemačiau, kad kas nors prieštarautų ar tyčiotųsi, arba spaustų, arba kažką draustų jūsų tai bendruomeniai. Neapykantos protrūkių aš nemačiau netgi nuo 1992 metų. Paprasčiausiai galbūt jūs palikote įstatymo spragas tokias, juk pagrindinis nesutarimo elementas arba taškas yra galimybė arba palikta spraga, kuri leistų įvaikinti, auginti vaikus arba šeimą. Juk kodėl, pavyzdžiui, štai sako... Bet pernai, šitoj vietoj aš norėčiau jūs nutraukti. Visą laiką nuo pat pradžių buvo komunikuojama, kad partnerystės įstatymas niekaip nereguliuoja partnerių santykių su nepilnamečiais vaikais, jau nekalbant apie galimybę įsivaikinti. Ir nesakom, nėra to įstatyme, o mūsų oponentai kartuoja yra palikta spraga. Na, nėra tos spragos. Tuo įstatymo projektu tie santykiai niekaip nėra aptariami.
Tai žinot, labai sunku atsimušti ir atremti argumentą, kai yra kalbama apie tai, ko iš tiesų nėra. Bet, Tomai, kodėl tada, pavyzdžiui, niekas nesižvelgia, nei jūsų laisvės partija, nei Čmilytės Hebra, nei konservatoriai į tai, kad egzistuoja, Tomai, apklausos, kur daugiau negu 60, jeigu ne 70% žmonių nepritaria nei Stambulo konvencijai, nei tam įstatymui, kuris yra tokioje redakcijoje. Tai supraskit, tas toksai kietas stūmimas, nesitariant, nekalbant, neatsižvelgiant, ant tarkim, į Vatikaną, aš ne prieš, aš turiu labai daug pažįstamų gėjų ir aš tą esu sakęs ir mes net ir čirką padarom, bet jiems jie to nereikalauja, sako, tai yra mūsų asmeninis gyvenimas, mes gyvenam su to, ką mes gyvenam. Aš 3 paras esu balevojęs su iš viso gėjų gūrų Jimmy Somerville'u. Tai yra Bronski Beat'u vokalistas. Tai ten per tas 3 paras aš net nepajutau nei vieno to. Ir dabar staiga, būtent nuo 20 metų lapkričio pradžios, prasidėjo tokia ataka. Tai kodėl jūs kaip valdžia neatsižvelgėt? Ir suprantat, kiekvienas veiksmas... Aš... Taip, prašau. Šita politinė darbotvarkė neatsirado tuščioje vietoje. Tai buvo vienas mūsų rinkiminių pažadų. Aš ėjau į rinkimus artikuliuodamas būtent šiuos klausimus, kaip svarbius spręsti mano bendruomeniai. Ir mes gavome rinkėjų pasitikėjimą tokia pimtimi, kad remdamėsi tuo rinkėjų pasitikėjimu galėjome suformuluoti valdančiąją koaliciją. Na tai yra akivaizdu, kad mes paprasčiausiai vykdome savo rinkiminę programą. Dabar jūs ištraukėte vėl tą visuomenės apklausos arba pritarimo arba nepritarimo kažkokią iniciatyvai aspektą. Tai mūsų kaip politikų užduotis ir uždavinys yra komunikuoti reikalingus, bet šitame etape nebūtinai populiarius sprendimus. Ir man atrodo, aš ranką prie širdies pridėjęs savo kaip politikas, tikrai nuosekliai tą dariau visą savo išrinkimo laiką nuo lapkričio mėnesio, nuo kadencijos pradžios. Ir galiausiai, kalbant apie žmogaus teisų užtikrinimą kaip tokį, na, turime pripažinti, kad tam tikri sprendimai riečia labai nedidelę visuomenės grupę. Partnerystė tikriausiai, na, nieks neprivers jūsų, kaip heteroseksualaus vyro, dabar su manimi sudarinėti partnerystę. Jūs esate laisvas to nedaryti. Bet kitiems žmonėms, kuriems tai yra iš tikrųjų labai aktualus klausimus, to tikrai šiai dienai Lietuvoje labai trūksta. Ir mes, kaip politikai, turime priimti sprendimus ne tik, kurie yra populiarūs, bet galbūt ir tie, kurie yra labai reikalingi. Na, jeigu mes šiandien padarytume Lietuvoje apklausą, ar reikalinga panaikinti mirties bausmę, na, aš nesu tikras, kad mes iš tikrųjų turėtume visuomenės pritarimą tam. Istoriniai perspektyvoje reflektuoja, ne taip seniai, 68 metais, kai kuriuose vakarų valstybėse vyko referendumai dėl balsavimo teisės suteikimo moteriams ir tie referendumai pralaimėdavo, nes juose dalyvaudavo tik vyrai. Na tai akivaizdu, kad mes tam tikrus sprendimus darome ne todėl, kad šiandien jie yra populiarūs, bet todėl, kad jie yra reikalingi. Ir dar trumpa tokia kontekstinė pastaba. Taip, ne vienoje vakarų demokratinėje visuomenėje partnerystės įstatymas nebuvo priimtas jį palaikant visuomenėje. Bet kai politikai parodo lyderystę, apsaugo tam tikrą visuomenės grupę teisiškai, visuomenės nuomonė labai greitai keičiasi. Nes visuomenė pamato, kad nieks nepasikeitė, tradicinė šeima nepakito, saulė ir toliau teka ir jie greitai pritarė tam įstatymui, nes jis tiesiog kūrė bendrai gėrimus. Gerai, Tomai, jūs sakėte, jūsų misija komunikuoti. Aš nematau komunikacijos. Tai dabar, kad ir tarkim prie Mato Maldeikio. Nuo pat pradžių, arba bent jau iš karto po naujų metų, prasidėjo didelė priešprieša su prezidentūra, su prezidentu Nausėda. Ir kaip ten bebūtų, rinkimai buvo nugalėti santykių 60 prieš 30, prieš 40. Tai yra stiprus sutriuškinimas. Taip. Ir vis tiek jūs einat ir kalate, žinodami, kiek palaiko prezidentą. Vis tiek, kas atstovaus, neatstovaus, tiesiog toks įspūdis, kad bukai ir kad jūs vykdote, jūs, matai, vykdote kažkieno užduoti, sukelti didelį šaršalą. Jeigu, tarkim, dėl Tomo Vytauto Raskevičiaus, aš įsivaizduoju, jisai iš įsitikinimų tai daro, net ir suvokdamas, kad vis tiek yra skaldoma visuomenė, reiškia, jūs tai darote tikslingai lygiai taip pat.
Gerai, tai aš tada... Suprantat, bet ir dar kokiais epitetais jūsų idėjų abiejų, tiek Tomo, tiek jūsų palaikytojai, svaidosi viešoji erdvėjai ir jiems nieko. Prisiminkime. Ne, na, tarkim, net ir peržengianti tam tikras ribas ir jūsų mamos retorika įvairiausiais atvejais. Irgi ten yra, bet sūnus nesakingas už mamą. Bet čia lygiai taip pat ir susiskaldimas vyksta žiaurus. Suprantate, toks įspūdis, kad štai, jūs norite paimti, kad prezidentas būtų marionetė, mes pasakėm ir jis taip daro. Suprantu. Tai galbūt tada aš pradėčiau nuo pradžių. Nuo to, ką ir Tomas minėjo ir koks pagrindinis klausimas dėl susiskaldimo. Susiskaldimas toks, žinot, žodis yra pakankamai stiprus ir jis galbūt ne visai atspindi tai, ką mes turime visuomenėje. Aš galbūt pavadinčiau tai truputį kitaip, aš pavadinčiau tiesiog yra, mes turim visiškai skirtingus socialinius burbulus, kuriuose mes gyvenam. Yra viena grupė, kuri gyvena, sakykime, vienam socialiniam, visiškai informaciniam tokiam supratime, susiformavusiam įsivaizdavime, kaip funkcionuoja pasaulis, kas yra teisinga, kas yra neigiama ir kas yra blogai ir už ką reikia kovoti. Ir yra kitas burbulas ir trečias dar kitas ir, sakykime, jie du niekada tiesiog nesusidurdavo. Ir tiesiog, kai vat, atsirado Laisvės partija, kuri aktualizavo tam tikras temas, ta pati partnerystė, Tie klausimai, bet taip matai, išėjo, ir jie tiesiog tie burbulai susidūrė. Ir mes, sakykime, su jumis sėdim, ar aš nuėjęs į šeimų maršą, mes tiesiog, tai yra skirtingų burbulų susidūrimo. Žmonių, kurie galbūt vienas kito niekada yra nematę ir negirdėję ir neįsivaizduoja, va, ką Tomas minėjo apie komunikaciją. Tomas gali labai daug komunikuoti apie šitas problemas, su kuriame susidūrė jo bendruomenė. Nu, bet jinai tiesiog apie tai nėra girdima dėl to, kad tas burbulas, apie kurį mes kalbam, kitas burbulas, jų tiesiog negirdi. Ta reikia suprasti. Iš čia viskas dalykas. Ir tai neatėjo su tuo, kad jūs nuėjote į šeimų maršą, aš išreiškiu pagarbą, tai buvo mano kaip politiko pareiga. Tai ir darbas. O kitas... vienas iš jų, ir pavyzdžiui, tiek Šimonytė, tiek ta Čmilytė, jie visi paprasčiausiai nusišluostė kojas į tos žmonės. Nors jų reikalavimai buvo labai man priimtini. Taip. Aš nesu prieš, bet kaip jūs sakote, bet to burbulo, tarkim, Tomo burbulo, kurio idėjas jisai bando arba legalizuoti ir įteisinti įstatymų, aš nežinau, nu, tik prie sovietų tai buvo baudžiama, paskui buvo pripažinta kaip lyga ir panašiai, bet kažkokių problemų aš nesu girdėjęs, ne iš tų savo pažįstamų. Tai aš manau, kad Tomas yra komunikavęs apie tai, kad, pavyzdžiui, kokią mes turim savižudybių lygį toje bendruomenėje. Kokį mes turime emocinį lygį toje bendruomenėje. Mes turime bendruomenę, kuri iš tikrųjų yra atskirta ir kurios buvimas, kurios nariu, tave daro nelaimingą. Matai, kaip jinai yra atskirta, jeigu aš prie vieno stalo... Tomas žinos kokią nors statistiką, sakykime, kiek yra nusižudoma, kokia yra emocinė aplinka, sakykime. Taip, tiesiog apie tai nėra šnekama, mes niekada apie tai nešnekėjom, bet jeigu mes apie tai nešnekam, tai nereiškia, kad to nėra. Mes turime daug grupių, lygiai taip pat aš keliu klausimą ir prieš rinkimus dariau ir dabar, lygiai taip pat mes turime tokią patę grupę kaip neįgalieji, ar ne? Mes turime, jie visiškai ignoruojami. Jeigu jie dabar, sakykime, padarytų partiją, ką aš jiems seniai siūlyčiau, jeigu jie padarytų partiją ir ateitų į Seimą, mes lygiai su jumis taip pat sėdėtumėm ir sakytumėm, nu žiūrėk, jų niekada nebuvo, aš turiu vieną kitą, bet jų niekada nebuvo, jie niekada nelipa man ant galvos. Nu, čia lygiai tas pat, suprantate? Sulyginti neįgaliuosius. Ne, aš atsiprašau, aš neliginu. Aš tik tai sakau, kad mes turime visuomenės grupės, kurios yra tiesiog ignoruojamos. Tame yra problema. Ignoruojamos kieno? Ignoruojamos visuomenės viešo... Tu būk paraštėse ir tada tu... Niekas jiem nesakė būt paraštėse. Didieji tie menininkai... Jie yra paraštėse. Kodėl? Jie dabar nori tokių pačių... Jie nori... Tomas nieko nenori. Jisai nori tokių pačių sąlygų gyventi visuomenėje, kaip ir jūs ar aš. Bet kokias jisai turi skirtingas sąlygas? Tai jūs jo paklauskite, Tomai, jūs jums atsakys. Tai tu gali taip kaip aš nueiti, sakykime, ir susituokti. Su savo mylimu žmogu. Ir tai yra iš tikrųjų vienas partneris. Tai kodėl jisai, Arnai, kodėl jisai,
kodėl Tomas negali nueiti su savo mylimu žmogum susituokti. Kas nusprendė? To, palauk, kas nusprendė? Jūs nusprendė. Sekundėlę. Kas todėl, nusprendė? Kad aš nenusprendžiau, bet taip. Dar mes nesame pribrendę prie tos pozicijos. Kodėl tai, jeigu tarkim, štai kaip buvo pasakyta prezidento šeimų marše. Taip. Viskas yra tvarkoje. Niekas iš šeimų maršo nėra prieš partnerystės įstatymo įteisinimą, priėmimą. Bet egzistuoja, kaip pasakė taip. Nausėda, neišplaunant 38 straipsnio. Kas garantuos? Ar Tomas Vytautas Raskevičius gali garantuoti, kad 38 laipsnis nebus išplautas tose pataisose? Taip, galiu garantuoti, nes Konstitucinis teismas 2019 metais taip, yra išaiškinęs 38 Konstitucijos straipsnį ir po to išaiškinimu partnerystės įstatymas tikrai jam neprieštarauja, veikiau įgyvendina Konstitucijos 38 straipsnį. Ne, tai dabar grįžtant, ką vat klausia Matas, tai kur tos problemos apart to, kad jūs negalite legalizuoti savo santokos? Bet, Tomai, jūs jaunas žmogus. Arnai, jūs... mes nekalbam taip. Apie santoką, nemaišykim savokų. Mes kalbam apie partnerystę kaip kompromisinį variantą, kuriam šiai dienai Lietuvos visuomenė, mano giliu įstikinimu, yra tikrai pasiruošusi. Ir tai yra praktinis dviejų žmonių, vedančių kartu bendrą gyvenimą ir ne tik sprendžiančių ūkinius reikalus, bet ir mylinčių vienas kitą, esančių vienas kitam įsipareigojime, vienas kitų besirūpinančių teisinis pripažinimas. Ir tai yra iš esmės valstybės žinutė, kad jinai gerbia ir saugo tokius santykius. Partnerystės įstatymas nėra vien praktinių klausimų sprendimas. Tai yra valstybės pripažinimas, kad žmonės mūsų visuomenė gyvenantis yra skirtingi ir visi vienodai, ne kažkokiomis skirtiniam teisėm, nusipelno pagarbos. Ir aš pripažįstu, kad mūsų visuomenėje gyvenantis žmonės yra skirtingi. Aš sakiau, iš jūsų bendruomenės aš turiu kelis pažįstamus, su kuriais ir pasėdėm prie stalo, ne, nu gerai, galiu pasakyti, ir čierką padarom, ir jie normalų žmonės, ir pasišnekam, ir jie niekada drastiškai nereikal, galbūt dėl to, kad jie yra mano amžiaus, gal, kad jiems nepriimtinas tas toksai demonstracinis, paradinis veiksmas. Arnai, o kaip jūs įsivaizduojate, kaip turėtų LGBT žmonės gyventi Lietuvoje, kad esą jie neprovokuotų? Reiškia, jie turėtų būti nematomi. Bet tai Tomai, jie iki tol gyveno ir... Sakau būti nematomas, taip. Nes nematomume prasideda socialinės problemos, apie kurias kalba Matas. Tai yra savižudybės, tai yra prasta emocinė sveikata, tai yra patyčios ir visi su tuo išplaukantis mūsų visuomenės ekscesai. Apskritai Lietuvoje ne tik LGBT žmonės, apskritai ir pas mus ir smurto daug, ir alkoholizmo daug, bet tai yra viskas tik dėl to, kad mes kažkokias problemas sustumėm į pogrindį ir jų niekaip nesprendžiam. Tai aš kaip politikas atsisakau tokią strategiją vadovautis, noriu tas problemas ištemti į viešumą ir karštos diskusijos metu surasti tokius sprendimus, su kuriais mes visi visuomenėje galėtume sugyventi. Taip, Tomai, karštos diskusijos metu, bet tai jūs sutikite, kad tas buldozerinis stumimas kuo greičiau pavasario sesijoje Stambulo tos konvencijos. Partnerystės įstatymo, jūs pats prieštaraujat savo, Tomai, jūs sakote, kad reikia diskutuoti. O ką reiškia gerbiamas Arnai, kuo greičiau? Mes pateikėm, registravom projektą ir jisai būtų buvęs dar pusę metų parlamente svarstomas su visom įmanomu su to išplaukiančiom pasiekmėm. Sekundėlę, o tai ar ne Čmilytė stumė kuo greičiau skubos tvarka ir panašiai. Ir tai automatiškai... Ne, tai ne, projektas buvo registruotas ir jis buvo pateiktas Seimui svarstyti. Tai bet ką reiškia kuo greičiau? Civilinis kodeksas numatęs partnerystės institutą įsigaliojo prieš 20 metų, 2001 metais. Šiandien mes turim 21 metus ir kai mes registruojam partnerystės įstatymo projektą, visi įskaitant jų šaukia, kad kažkas čia stumiama buldozeriu. Ta klausimą prieš 20 metų reikėjo išspręsti, tai mes jau vėluojam, o ne kažką skuvam ar stumiam buldozeriu. Arba reikia galvoti ir apie tuos, kurie prieštarauja. Kaip įrodyti? Neįsivaizduoju. Čia lygiai taip pat, kai dabar visi velniai kariame ant mato, kadangi jisai yra smaigalyje valdančiųjų daugumos kare su prezidentūra. Mhm. Ir štai pasižiūrėkite vieną paprastą dalyką. Po to pareiškimo gegužės 15 dieną Nausėdos apie, kad jis neleisės išplauti 38 straipsnio, galų gale jo nepasirašymas
laiško smerkiančio Vengriją, bet tai yra valstybės stuburas. Kodėl mes turime būti Europos šiukšlės ir vardan 2,2 milijardų eurų dovanotų, kurios skaistė norėjo nukarosinti, atsiprašau už familiarumą. Bet taip yra, kol galų gale neišaiškėjo, kad nei turi parodyti kiekvieną eurą. Ir beje, kur atėjo raštas, kad mažai skaidrumo ir neaišku, kur tie pinigai bus panaudoti. Ir galų gale, štai aš parodau, kur nusirito mūsų valdžia ir Čmilytė, kurie rašo, kad santykiuose su prezidentūra paskutiniu metu išryškėjo vertybinės skirtys. Bet jos neturėtų trukdyti dialogui, sako Seimo pirmininkė Čmilytė Nilsen. Kaip tokia komunikacija, kaip tarkim jūsų valdančiųjų grasinimai konstitucinių teismų, jūs pasižiūrėkite, kiekvienas Seimo veiksmas be paaiškinimų, o kietas iššaukė priešpriešą. Mes vis tiek esam šalia Lenkų, mes tokioj senesniai terpiai gyvenam. Tai jūs man įrodykit, jūs, tegul Tomas atneša man įstatymą, aš apie save aš kalbu, na taip, iš bendros esmės, kur parašyta, va, ten Arnai, Petrai, Matai, Juozai, Povilai, va, nėra niekur parašyta, kad šitas straipsnis iššauks kreipimas į Europos žmogaus teisų teismą, kuris pripažins ten tą ir aną. Suprantat, galų gale mažuma turi nuraminti daugumą, o dabar ta takoskyra į vis gilėja. Tai galbūt aš tada pradėčiau nuo, galės po to Tomas papildyti apie tuos antrosius klausimus, o aš tiesiog dėl prezidento ir iš tų reikalų ir užsienio politikos. Tai yra mano jau tema ir aš šiandien tiesiog mūsų, kad suprasti, Europos Sąjunga yra stebuklas geopolitinis. Tai ir iš tikrųjų yra tam tikra iliuzija, kurioje mes gyvename. Ir bet pinigų gaunam iš tos iliuzijos. Mes labai daug gaunam pinigų, švelniai tariant, mes labai gerai gyvenam. Ne mes, matai, jie, kas prieina. Aš nežinau, kas tie jie, bet gauna Lietuva. O po to, ką mes jau su jais darome, čia jau yra mūsų klausimas, bet mūsų visų atsakomybės. Mes niekada negalim vėlgi kažkokį jie. Visada sakykim konkrečias pavardės ir visada sakysim, kaip mes juos išrinkom, kaip jie atsirado ir kur tie, kas tie jie buvo. Taigi, man svarbiausia yra Lietuvos saugumas ilgalaikiai perspektyvoj. Ir aš galiu žiūrovus tikrai tiesiog vieną dalyką paaiškinti, kad ilguoju laikotarpiu mūsų šalies saugumas galimas tik tai vienu atveju. Jeigu mus sups demokratinės šalis, jeigu Europos Sąjunga išlips stipri demokratinė ir ginanti tam tikras vertybės organizaciją. Jeigu jinai eis Lenkijos, Vengrijos keliu, ką mes matome, ta prasme, aš galiu jūs užtikrinti, kad mes tas tendencijas, mano požiūriu, blogasias, kodėl... Bet kuo blogos, tai Lenkijos ir Vengrijos tendencijos? Tai aš tiesiog jums paaiškinsiu. Jos blogos ilguoju laikotarpiu tuo, kad jos naikina demokratinę erdvę, vienintelę, kurioje mes galime išlikti kaip valstybė. Lietuva kaip valstybė neišliks, jeigu nebus Europos Sąjungos demokratinės stipros. Jeigu nebus Europos Sąjungos, kaip demokratinio instituto ir Lietuvos kaip demokratijos ir stiprių šalių demokratinių, Lietuvai vidutiniu ir ilguoju laikotarpiu, atleiskit, bet gerai, nėra šansų. Puiko, kuo jums netinka Lenkija arba Vengrija? Jeigu mes imam Vengriją, mes tarsi turime autoritarinį režimą. Jisai, puiko, bet ekonomika kilo, tai net, čia, ir, net supranta, ir krizės laikotarpį. Taip, čia, tai vat, idealus tos ekonomikos kelimo pavyzdys, neleis man sumeluoti šitos laidos žiūrovai. Prieš 15 metų visi didžioji dalis Lietuvos gyventojų virtuvėje mes visada sakydavom, nu, ne aš asmeniškai, bet mes visi sakydavom Lietuvoje, žiūrėkit, kaip gerai tvarkosi Lukašenka, va. Pastatė šalį, viską teisingai daro. Oi, atsiprašau. Ne. Aš nekalbėdavau. Arnai, aš virtuviai taip Arnai nesakydavai? Niekada. Nu, aš abejoju. Niekada. Man taip atrodo. Nes... Aš prieš pusmetį sakiau, kada čia pradėjo mum antsnukius dėlioti. Taip. Ir kum mum pasakė, kad iki kiek čia jūs padulkinti, ar iki Velykų, ar iki Kalėdų, ar iki Joninių, ar dar paskui dai, tai kad jau turėjo pas Lukašenką visi išmirti, turėjo Stokholme visi išmirti,
kažkodėl gyvi. Taip, ir, bet čia mes ne apie... Taip, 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 tiesiog dabar grįžtam, pabaigim šią temą, kad būtų aišku. Niekada taip, vat, aš nešnekėjau apie Lukašenką. Taip, tai tiesiog, ne jūs tada asmeniškai, ne, tiesiog paimkim. Ir mano aplinkoje taip nekalbėjo. Mes visi žinom, kad labai didelė visuomenės dalis, neleis žiūrovai sumeluoti, didelė visuomenės dalis, sakė, girdėdavo virtuviai kalbas, kad stiprus tas vyras, jisai ten susitvarkė, tvarką padarė, čia ne pas mus bardakas. Ką mes turim dabar su šalim? Lietuva ekonomikoje šiuo metu lenkė tris kartus, daugiau nei tris kartus didesnė Baltarusija ekonomiškai. Nu, man kažkaip... Mes tris kartus esame didesnė ekonomiškai, mes už šalį, kurie tris kartus didesnė už mus, matai, mes esam super, didesnė ekonomika. Super. Tai va čia yra valio, puikus pavyzdys. Kiek Lietuva, mes turime... kiek Lietuva prarado... Ar ne 500 milijonų, pusę milijardo eurų dėl to, kad pradėjo kariauti ir kai kuriuose vietose visiškai nepamatuotų. Mes per mūsų uostą, apie kokius jūs pinigus per kalbate? Mūsų uostą, Bačkos tranzitas, dienai, 500 milijonų, tai yra didelis, ne, da, man atrodo, ar jau sustabdė ar nesustabdė Belaruskalį tranzitą. Tai vat, ką noriu pasakyti, per uostą. Taip, tai vat, Arnai, tai kas dabar kompensuos tuos dabar, pinigus, Arnai, taip. Kol atras naujus tuos? Tai vat, Arnai, ir dabar pakalbom, aš nesuprantu, taip. Matai, jūs paaiškinkit, taip. Čia globali politika, užsienio viskas ok, prie ko čia nai nausėda? Tai dabar tiesiog atsakant jūsų klausimą, taip. Nes jūsų klausimas buvo tiesiog idealus pavyzdys, apie kurį aš kalbėjau. Vat jūs pasakėte skaičių konkretų, 500 milijonų prarasti, o aš dabar pasakau, kad jūs net nemeluojat, jūs įsivaizduojat, nors taip nėra. Vat jūs pasakėte skaičių, kurį turbūt kurį komunikuoja žiniasklaidos priemonės. Aš noriu pasakyti, kad tiek, kiek buvo sustabdyta iš Baltarusijos eksportas, tai yra nafta, kuri nukreipta tenais, jinai yra seniai kompensuota kitomis prekėmis. O mūsų uostai neprarado nieko. Čia jūs garantuojat specialiai pasižiūrėti. Mūsų uostai neprarado nieko. Dabar dėl kalio. Dabar vėlgi kalis. Jeigu imam kalį, kuris įsigalios. Taip, kurie įsigalios. Ten nėra tam sąraše išimtas tas kalis, kuris važiuoja pro Lietuvą. Ai, tai viskas labai gerai yra. Tai tiesiog, ne, Arnai, aš tiesiog dabar norėčiau, kad jūs užfiksuotumėt. Aš tiesiog dabar norėčiau, kad mes užfiksuotumėm momentą. Jūs tik ką konstatavote labai didelius grėsmės, kiek mes praradom viską. Taip. Po dviejų minučių mes įsiaiškinom, kad tai yra visiškai netiesa. Mes neįsiaiškinom. Mes įsiaiškinom, kad aš, yra netiesa. Tai ką ir... skaitau žiniasklaidos priemonės ir šiaip renumoje erdvėje, tai, vat... aš matau skaičius ir aš matau sumas. Tai tiesiog, jūs sakote, grįžtant, kad to nėra. Arnai, tiesiog čia grįžtant lygiai... prie to pačio, apie ką aš pradėjau. Mes gyvenam skirtingose burbuluose. Taip. Jūs gyvenat vienam informaciniam burbule, kurį jūs ir jūs jame įsivaizduojate tokį Lietuvą, kokią jūs įsivaizduojate. Aš įsivaizduoju Lietuvą, kokią įsivaizduoju kitame informaciniam burbule. Tai yra būtent apie tai aš kalbu. Kaip būtent grįžtam prie jūsų temos. Kaip mūsų burbulus, kaip rasti bendrą vardiklį, kad mes atsisėstumėm ir rastumėm bendrą vardiklį, nuo kurio mes galėtumėm pradėti. Su jumis man lengva rasti bendrą vardiklį, nes mes galim atsisėsti ir pažiūrėti, kiek į uostą, kiek prarado, kiek kas skaičiais. Bet yra grupės visuomenės, su kuriomis nesigauna kontaktuoti, su kuriomis tu negali kalbėti, nes mes kalbam tai apie labai empiriškus skaičius, bet kai mes kalbam apie tokius vertybinius, mes tiesiog neturim bendro vardiklio, dėl kurio gerai. Mes galime kalbėti. Tame yra šalies matai, bėda. Aš dar kartą klausiu, prie ko čia Nausėda? Dabar dėl Europos vadovų tarybos. Nesvarbu. Ne, tai palaukit, Nausėda labai paprastas dalykas. Tai va, jūs kalbėjote apie Baltarusiją. Kiek Lietuva prarado, ne. Palaukit, tai kas balsavo dėl sankcijų Baltarusijai? Dabar pasižiūrėkite, koks paršiausias dalykas. Ponas Arnai, kas balsavo dėl sankcijų Baltarusijai? Nu, kas balsavo dėl sankcijų Baltarusijai? Nausėda. Puiku. Nausėda balsavo dėl sankcijų Baltarusijai. Gerai, bet Nausėda atsistojęs kaip vyras, taip. Kaip vadovas pasakė, aš neleisiu, kad man kažkoks Olandas nurodinėtų, ką aš turiu pasirašinėti. Tai mes po velnių kaip valstybė turim stuburą ar neturim stuburą. Ir ar jūs tie 141 dėl 7,5 milijardo iki 24 metų... Daugiau, iki 24, 7,5 milijardo, iki 30, apie 15. 27, taip. Tai jūs pasiryžę parduoti mus kaip valstybę?
Tai mes vėlgi, kas tame, jeigu mes grįžtame, čia mes... Mes Tomą okay. visai pamiršom, nes... Tomai, matai, susiginčiam su Matu. Turėjom gerą diskusiją. Jo, labai atsiprašom, kad jūs pamiršom. Grįžtant tada prie to, matot, visur, va, štai visur, ar jūs irgi galite naudotumėt tokius įsireiškimus, kuriuos Pišas... Gerai, pas mus laidoje tai yra Šimonytė įvedė burbulai, nu tai šis yra, man tai yra paniekinamas, spjuvis. Aš nenoriu, kad nei mano tradicinės šeimos būtų burbulas, nei gėjai būtų burbulas. Nu tai čia iš viso kažkoks totalus idiotizmas. Bet štai va, grįžtant prie tos žiaurios takoskiros ir žiaurios prarajos, kuri vis gilėja. Sutikite, kad kada prasidėjo pakeitimai švietimo programuose. Įvairiausios genderizmo programos, kurios pradedamos dėstyti 5-7 klasių vaikams. Kam reikia jiems? Aš visai nenoriu, kaip kad rodo, kad Danijoje, kaip per televizorių, berniukam įsirengia suaugę vyrai, rodo savo genitalės organus. Tai apie tai, juk galima, jūsgi galėjot pagalvoti ramiai, taip, aha, jie nepriima. Jiems yra per anksti, tai ne jų vertybės. Galbūt švietimą tada truputėlį atidėkim, kaip reiškia žingsnis po žingsnio, sutvarkom tą partnerystės įstatymą, o čia tiesiog viskas iš karto ir mes tai turime priimti. Galbūt jūs vat, su Matu turėdami diskusiją labai gerai kalbėjote apie bendrus vardiklius. Ir ekonomikoje tai ar galima tai skaičiai susiskaičiuoti, su vertybiniu lauku yra šiek tiek sunkiau. Man atrodo, kad ko labai Lietuvoje trūksta, apskritai pasitikėjimo vienas kitu ir pasitikėjimo kitais žmonėmis. Nes mes visi būdami tos pačios šalies piliečiai, kažkaip projektuojam vienas į kitą, kad mes va, turim kažkokią sąmokslo teoriją, norim kažką blogo padaryti, bet jūs va, kalbate apie kažkokius sąmokslus švietimo sistemoje, nors jokių apčiopiamų iniciatyvų dėl to, ką jūs kalbate, tikrai nebuvo šiuo metu politinėme lauke ir tikriausiai nebus artimiausių metų. Tai kažkaip norėtųsi išgirsti vienas kitą, na, kad mes iš esmės nesam blogi žmonės, turim galbūt skirtingus poreikius, galbūt kažkokias skirtingas charakteristikas, ir išgirsti vienas kitą, kaip būdami skirtingi, kam ir šiai prielaidai jūs pats ką tik šioje laidoje pritarėte, galime sugyventi šitoj valstybei. Bet tol, kol mes vienas kitą... Bet, Tomai, žiūrėkit, tai jūs sakote, kad reikia kalbėtis. O kaip jūs vertinate tam, kad gauti stipendiją, viena iš privalumų studentui būti LGBT bendruomenės nariu? Suprantat, toliau visas šitas karas su vaivorykštinėm perėjom. Toliau net ir Europos mastų UEFA uždraudžia nešti vaivorykštinės vėliavas. Per anksti ir ypatingai Lietuvoje, katalikiškoje šalyje. Juk, sakykit, prašau, jeigu kaltina, štai Matas kažkurioje ten televizijos laidoje girdėjau, taip tiesiog piktai pasakė, kas puola šeimas? Nieks nepuola šeimų. Tada klausimas, atsiprašau, kad, na, Tomai, kas puola jūs? Gerbiamas Arnai, pabandykite atsidaryti mano Facebook'o paskyroje kiekvieną įrašą, kurį aš ten palieku ir pasiskaityti komentarus. Ir tikriausiai aš, aišku, kaip politikas gaunu didelę dalį tos negatyvaus reakcijos, bet tai yra tik tai mažai puikiai iliustracija, tai su kuo susiduria kiekvieną dieną LGBT žmonės. Ir jūs kažkaip, na, sakėt, kad tose susirinkimuose, mitinguose, kurie vyko Lietuvoje, nebuvo kurstoma nepykanta, bet klausantis tos retorikos, na, manėjai tikrai kartai švelniai tariant baugina. Ir aš sutinku, galbūt to priešiškumo ir negatyvo yra iš abiejų pusių, bet mes kaip visuomenė na, turim iš tikrųjų susitarti. Kaip dar kartą minėjau, kad visi esam skirtingi ir nustoti vienas kitame matyti priešą arba kažkokį apokalipsės raitelį, nes priešingų atveju pajudėti iš šito taško bus neįmanoma. Taip, bet Tomai, sutikite, kad jūs kelintą kartą kartuojate susitarti, kalbėti ir diskutuoti. Bet kol kas... Aš girdžiu tik tai dogmatiškus nurodymus. Darysime taip ir niekas to nepakeis.
tarkim, tiek Čmilytė, tiek Šimonytė, mes į nieką neatsižvelgsim, mes nieko nedarysim, jums nepatinka valdžiai, išsirinkite ją 24 metais, jūs mums nusispjauti nekalbėsim. Toks įspūdis, kad dabar jau su mumis nebesikalba. Tai ar aš neteisus? Ne, aš tikrai iš tokios retorikos, kurią jūs transliuojate, labiau apie mūsų valstybės vadovus, bet žinot, kalbant apie rinkimus, na, rinkimai yra pati tiksliausia ir konkrečiausia sociologinė apklausa visuomenė ir tam tikras tendencijas jie parodo. Galime prisiminti, ir jūs tikriausiai man ar neleistė suklysti, tą akciją, kai esą buvo prieš mane surinkta 360 tūkstančių parašų, reikalaujant mano atsistatydimo iš žmogaus teisų komiteto pirmininko. Na, paaiškėjo po keletos mėnesių, kad absoliuti dauguma tų parašų buvo suklastota ir ten tų originalių parašų buvo viso labo keli tūkstančiai. Tai ar buvo šitas faktas kaip nors iškomunikuotas, ar buvo jie atsižvelgta, ar tie patys maršo organizatoriai, kurie tikrai labai daug ant tos peticijos statė, ar jie padarė iš to kažkokias išvadas ir išleido kažkokias komunikacijos žinutes, neapsiminti tiesiog, kad to nevyksta. Tai galbūt galima sutikti, kad tam tikro manipuliavimo tam tikrais faktais galima ir abiejose. Ta prasme, jūs turite omeny abiejose pusėse? Būtų. Na, dėl tų 350 ar 60 tūkstančių parašų, kad jie buvo suklastoti, aš oficialaus pasakymo neprisimenu. Tai buvo tik tai komunikuojama tam tikrose žiniasklaidos priemonėse. Tai keletą kartų sakė ta pati Čmilytė, o iš tiesų įrodymo, kad visi trys, kad ten tik keli tūkstančiai grinų, tai nežinau. Nu kaip, tai yra atsiradęs žmogus, kuris prisiema atsakomybę už tą parašų klastojimą, mes savo ruoštų patikrinome, jis atsiuntė visus tos parašus, kuriuos sugeneravo. Tomai, o jūs pats tą žmogų matėt, jūs kalbėjot? Kažkaip trokinėjo Tomas. No, gal dar, Tomai, tu kažkaip trukinėjai, kažkaip matomai ryšys nelabai geras. Ar tu mus girdi dabar? Taip, puikiai. A, tvarkoje. Ar jūs pats su tuo žmogum šnekėjote, kalbėjote? Internete ne ir dvieje galima padaryti bet ką, nes pavyzdžiui... Taip, aš su tuo žmogumi kalbėjau pats asmeniškai ir tada tą informaciją nepriklausomai visiškai ir mane tvirpininkavant tikrino žurnalistai. Ir jūs galite 100% garantuoti už to žmogaus tapatybę ir nemelą. Taip, absoliučiai. Okei, tai mes dar įsiaiškinsim. Dabar vėl prie Mato. Pasižiūrėkite, Mato, jūs esate valdančiosios daugumos atstovas, beje, kaip ir Tomas. Ir netgi Tėvynės sąjungos krikščionių demokratų frakcijos narys, taip. Nors ne partinis, bet su jais išėjęs, išlindęs. Žiūrėkite, kokia retorika kalba jūsų premjerė? Štai viena iš paskutinių jos išmestų frazių. Tai yra tokia neapykanta žmonėms. Šimonytė, valdžia turi nuspręsti, kada žmonės mokyti žvejoti, o kada duoti jau pagautą žuvį. Tai yra jos frazė. Pasakyta Kauno dienoj LT. Kartuoju, valdžia turi nuspręsti, kada žmonės mokyti žvejoti, o kada duoti jau pagautą žuvį. Tuo savo pasakymu valdžia parodo man, kad aš esu absoliutus debilas, infantilas ir idiotas, ir jinai man nurodinės, kur aš turiu eiti, atsiprašau, nusibesdėti arba nusilengvinti. Tokiais savo pasakymais ir dar jūs esantis tos valdžios gynėjas arba frakcijos Suprantu. Narys, jūs sukeliate neapykantą, nes tai yra pažeminimas gerai konkrečiai ir manęs. Suprantu. Žinot, aš labai negaliu šito konkretaus komentuoti dėl to, kad aš nežinau, koks yra kontekstas. Nes čia, matai, nekalbėkime apie kontekstą. Ne. Yra frazė, jos žodžiai, kaip ir taip pat nepatinka valdžia, išsirinkė 24 metais kitą. Čia nėra jokio dialogo. Anot, ką aiškina Tomas jau pusę laidos, kad reikia kalbėti, įrodinėti ir diskutuoti. O čia be jokių diskusijų. Nu, matot, jūs esat durniai ir mes jums parodysim, kur reikia eiti už kampo.
Aš tikrai, aš visada galiu atsakyti, nu, dabar, smė, aš visada galiu atsakyti, žinodamas visą kontekstą. Šiuo atveju aš nežinau konteksto, apie ką buvo kalba. Tavis, ne, mes visi žinom patarlę apie šitą gaudyti žuvis, tavis, ne, žvejoti, bet tavis, ne, apie žvė, kad tu gauni ir gauni žuvį, ir kad, bet aš tikrai nežinau kokį kontekstą, dėl to aš negaliu kontekste suprasti, apie ką kalba, ir aš tada galėčiau, tavis, ne, apginti arba sukritikuoti, bet aš tikrai, čia yra per mažai informacijos, kad aš galėčiau konkrečiai puiku, pasakyti, tai yra pavadinimas. Vakarykštės batalijos dėl patriarcho, taigi puikiai žino. No. Iš trejetuko labiausiai nekenčiamų politinkų neišlendantis žmogus vakar vėl buvo stumiamas jo klausimas, puikiai žinant, kai tai dar labiau supriešins visuomenę. Apie kokias jūs diskusijas ir sąlyčio taškus kalbat? Na, tiek, tiek jūs tema, matai, taip. Tomas. Na, jeigu mes dabar... Kiekvienas tokiu... jūsų žingsnis... Taip. Mes labai taip tokių temų visur taip, ir apie ne, viską. Nu. Ir, na, jeigu kalbėt apie tai, kas buvo vakar balsavimas dėl šito, dėl prezidentų, dėl tiesiog įformų kaip valstybės vadovo, tai tiesiog yra, na, jau vėlgi daugelį metų šita tema yra darbotvarkėje, niekaip nesutvarkyta, ir tai yra tema, kuri vienai grupiai yra skaudi, kad tai nesutvarkyta, neatstatyta. Mažesniai grupiai, pripažinkime, ženkliai mažesniai grupiai. Bet vėlgi, jūs dabar sakote, kad vat, Ingrida Šimonytė blogai daro dėl to, kad jinai sako, kad jūs tada galėsit pasakyti, kai išsirinksit 24 metais kažką naują. Bet jūs sakote, kad va, mažesnė grupė, tai tegul sėdi ir tyli. Tai jūs dabar kalbat kaip Ingrida Šimonytė šiuo atveju? Ne, ne, aš nesakiau, kad tyli. Matai, aš sakiau, tegul kalba. Ta pati pusė laidos aiškina man Tomas, kad mes norime kalbėti, diskutuoti. Bet kiekvienas veiksmas ir to veiksmo apipavidelinimas iš jūsų abiejų pusės sukelia didžiausią konfliktą ir didina prarąją. Bet jūs imate, jūs vadinate konfliktą tai, kad, sakykime, ateina žmogus ir pasako tam tikrą savo poziciją ir laikosi tam tikros politinės linijos. Aš tikrai nenoriu būti, vat, pavyzdžiui, puikus pavyzdys yra vat, tai, ką jūs pasakot, pacitavot prezidentą Nausėdą. Jis yra puikus pavyzdys va šeimų maršė. Jisai ką pasakė? Jūsų, jeigu jūs pacituotumėt vėl iš naujo, jūs išgirstumėt, kad jisai sako vieną, tada būna kablelis ir tas stebuklingas lietuviškas žodis bet, ir tada jisai sako, ir tada išplauna 38 konstitucijos. Ir tada jisai pats išplauna atsakymą ir savo nuomonę. Tapsi, jisai nori įtikti visiems ir nepasakyti nieko. Tai aš tikiu, aš labai noriu tikėti, kad aš žinot, kai atėjo Trumpas, aš tikėjau, kad jisai vieną dalyką pakeis. Dabar, kad pas mus palietė, atėjo bidonas, pardavė Ukrainą tikėjau, ir tarp kitko. Aš tikėjau vienu dalyku, kad aš tikėjau, kad į mūsų politiką, į pasaulinę politiką, visam pasaulyje grįžta toks dalykas, kaip sakymas savo nuomonės ir nedengimas jos visokiais paistalais. Tiesiog, matai, ar dabar galima Lietuvoje sakyti savo nuomonę? Aš niekada, jeigu jūs man pasakysite. Taip. Ir Tomas nori įsiterpti. Taip. Taip, Tomai, klausom. Užlūžo. Politika yra užkoduotas konfliktas pats savaime. Taip. Nes susirinka skirtingi visuomenės grupių atstovai. Taip. Ir siūlo savo politinės idėjas. Taip. Na ir rungiasi, kuris geriau ją įrodys, kuris geriau ją pagrys. Supratau. Ta prasme, kad... Ai, pas Tomą per... Politinės linijos savo pažadų ir mes per kitus ateinančius rinkimus vėl puikiai pasitikrinsim. Ar rinkėjai yra patenkinti tuo, kas buvo daroma, ar jie nori kažkokios kitokios politikos, tai, tai yra kitokių konflikto sprendimų būdų. Taip, tiesiog... taip pats politinis ir procesas. Tiesiog galbūt į politiką ateina toks dalykas, ką aš norėjau pasakyti va, su Trumpu. Turėtų... Trumpas aiškiai artikuliuoja savo politinę poziciją. Jis neužsiminėja kažkokį, žinot. Jūs gerai mokate rusų kalbą. Ir va, yra labai puikiai. Geras analitikas Andrejus Larijonovas. Aš labai abejoju, jis man labai nekompetitingas. Jis yra ir mokslo daktaras. Taip, bet jisai labai nekompetitingas diskutuoti apie Rusijos opoziciją. Ne, tai apie Rusijos opoziciją ir ypatingai apie Navalną, jau čia taip, atskira tema. Čia, taip, atskira tema, taip, lygiai taip pat ir Larijonov, aš turiu savo nuomonę. Iš Vokietijos pardavė visus savo bendražygius. Tiek jau to. Taip, bet Larijonovas labai gerai pasakė apie tai, kaip bidonas pardavė Ukrainą, Ženevoje, kaip ir tarp kitko. Ir kitas žingsnis būsime mes.
Bet aš taip suprantu, kad mes jau... Mes tiek daug turim temų, kurias taip. Reikia aptarti, tai tavasme, labai gaila. Bet artėjom prie pabaigos ir dabar kiekvieno iš jūsų paskutiniai pamąstymai. Ar jūs sutinkate, tarkim, pradėkim nuo Tomo, nes aš suprantu ten problemą su ryšiais ir perkeitimais, nuo technikos perkeitimais, kad visgi kol kas per anksti taip drastiškai ir kietai stumti tą liniją ir kad tas veiksmas visgi yra didinantis prarają tarp jūsų mažumos ir mūsų daugumos. Ne, absoliučiai. Ne. Ach, tu žaltys. Privalo išlikti politiniai darbotvarkiai. Jeigu reikės visuomenėje daugiau diskusijos šios klausimais, tikrai tą diskusiją, tą erdvę reikia užtikrinti, bet negali vėl nustumti tos klausimus į užribį, tikintis, kad jų nesprendžiant, visuomenė kažkaip masiškai, arba kaip jūs kalbė metu, subręs. Ačiū labai Tomai, kad dalyvavot laidoje. Tikrai, jeigu dar turėsit norą, būtinai pasikviesim karštai pasiginčyti. Ir jūsų paskutinis žodis, matai, kaip dėl tos prarajos? Taip. Jinai gilėja žiauriai. Žiauriai. Ir aš nematau tilto. Ir tame kaltas ir jūs, ir jūsų valdžios veiksmai, ir stumami visi statymo projektai. Tas tiltas, apie kurį jūs šnekate, ta praraja, kuri atsirado, jinai tik šiuo metu atsirados dėl to, kad Laisvės partija ir tie klausimai, kurie buvo, jie tik tai aktualizavosi. Bet tas skilimas, kuriame, apie kuriuos aš pradžioje minėjau, tie burbulai, kuriuose mes skirtingai gyvename, jie formavosi jau seniai. Ir kaip juos, kaip priartinti juos, kaip surasti bendrą vardiklį, čia yra didžiausias mūsų iššūkis. Mūsų kaip politikų, tačiau kiekvienas politikas, ateidamas į politiką, žinot, Lietuva 30 metų, kuriuos mes turime, mes esame Lietuva yra sėkmės istorija. Bet vienas dalykas pas mus yra išplaunamas. Vienas politikas išplaunamas kaip... Pas mus išplaunama politika. Pas mus nebuvo politikos. Pas mus buvo biurokratija. Tai va, šiuo metu ateina žmonės, kurie, Tomas pavyzdžiui, kurie aiškiai artikuliuoja politinius klausimus ir nori juos spręsti. Bet kodėl jūs nesuprantate, kad tai per anksti, kad mes dar mums nepriimtina pas tai mus... yra. Man nepriimtina yra tai, kad man dėsto mano dukrai šeštoj klasiai apie įvairiausius, kaip reikia masturbuotis ar analizuotis. Tai yra parašyta programuose, juodam balto. Taigi tėvai siunčia į čatus, į forumus. Matai, mano... ar jūs nepastebėjote, kad per paskutinius metus pagilėjo cenzūrą ir stukačizmas, atsiprašau čia, su lietuvinau rusišką žodį. Kiek ir tu bet ką parašai, tu iš karto gauni baną. Neduok dievę, tu pasakėjai ką nors apie bidoną. Neduok dievę, pasakėjai apie tą, apie dešimtą. Kada žmoguje prasideda vidinė cenzūra, tik tai jūsų, tai ten tie, jūsgi žinote puikiai apie ką aš kalbu, kurie su rusiškais keiksmažaičiais vadina mus savo YouTube platformose ir jiem nieko nėra. Pabandyk pasakyti kažką priešingo. Tu iš karto būsi apšauktas, kadangi tie vadinamieji influenceriai, kakotojai, jų yra dauguma ir jų yra, tiesą pasakius, jų yra mažiau, tiesiog jie daugiau yra žiūrimi, negu, nu, ta prasme, šit čia kitas klausimas. Iš dalies, ta prasme, dėl Facebooko politikos, kai kuriuose Facebooko politikos klausimuose, taip aš nepritariu tam, ką jie daro. Man yra labai keista ir aš nesupratau, kaip buvo užblokuotas tas pas Trumpas. Aš buvau prieš, aiškiai tai artikuliavau. Tai kaip, visiškai Jurga, tai yra naikinimas politikos. Kaip Jurga Lago bėga iš Facebooko, kadangi pastoviai egzistuoja. Tai tegul bėga, kur jinai nori. Ta prasme, man Jurga Lago yra, ta prasme, man neįdomu Jurgos Lago pozicija. Puiku, bet jinai bėga, turi teisę egzistuoti ir būti pasiekiama. Ne baninama. Aš nežinau, aš pažįstu lygiai taip pat iš kitos pusės. Labai daug žmonių, kurie yra baninami, ar ne? Bet, na, tu tiesiog tai priimi kaip jų politika. Tai yra privati bendrovė, kuri turi savo politiką. Ar tai būtų Trumpas, ar tai būtų Lago, ar tai būtų kažkas kitas. Čia yra kitas klausimas. Aš tiesiog ką noriu pasakyti, grįžtant prie temos, ką aš taip, labai norėčiau finalas. Rasti, taip, aš daug galvojau, šituos pusę metų, kuriuos aš esu politikoje, aš daug galvojau, kaip rasti kažkokį bendrą vardiklį, prie kurio vat, mes galėtume susėsti prie vieno stalo, nu kurio atsispiriant. Mes neturim, labai gerai, kad yra šalis su tiek skirtingų nuomonių.
yra labai gerai. Aš tik tiesiog vieno dalyko bijau. Kaip pamačiau, kaip tai nuėjo, mes turime labai gerą pavyzdį Jungtinės Amerikos valstijos. Kaip tai pavirto toksišką vienu metu. Aš pajaučiau, kai toksiškumas, kai pavirto, kai atsirado, turbūt, kai kurie žiūrovai žinos, toksai QAnon judėjimas. QAnon judėjimas, kur yra... O tai va, tai buvo toksiška, tai buvo tie, kad tai tapo grėsmė Jungtinės Amerikos valstijom. Aš esu įsitikinęs. Auksinis karstas dėl to, kad netoksiška, jie... o žudami žmonės, plėšiamios parduotuvės, smurtas gatvėse, deginami cancel verslai. Cancel culture, aš suprantu, ką tai jūs turite omenyti. Čia yra anot Haris taikus protestų. Man tiesiog QAnonas kaip pavyzdys to, kaip gali šita diskusija, kurią jūs vadinate, kad nu, mes polarizuojamės, kad jinai nueina ten, kur jau yra, čia net ne alternatyvi nuomonė. Kuo Anonas aiškino, tai aš kad nenoriu, dabar laukiam sausio tai vat, vasario penktos, aš labai nenorėčiau, Arnai, tai vat mano yra viltis. Ir aš palikau tie su žiūrovais, su jumis, kad mes nepasieksime to. Mes turime blogą pavyzdį, mes matykime, kad... Ir raskime visgi kažkokiu, tapsime, kalbėkime, raskime vardiklį, dėl kurio mums reikėtų kalbėti, kad mes nenuėtumėm ten. Išgirskite mus. Aš jūs kiekvieną dieną, tapsime. Taip, bet mums tai yra nepriimtina. Nu, palaukit, tai parodykit, parašykit, išaiškinkit, padarykit. Bet tą daro... Tomas, tą bet daro gerai, kiti. Jūs sutinkate, kad šiuo atveju, ta prasme, kad aš įvaldėjau, kad bent jau paskutinį pusmetį jūsų veiksmai yra kaip varantys pleištą tarp dviejų burbulų. Veiksmai, kuriuos, pavyzdžiui, aš galiu atsakyti už save, tik tai už save. Ta prasme, aš darau veiksmus, norėdamas, ta prasme, kaip tu, sakykime, tu turi kalbėti apie tam tikras temas, kaip tu gali išspauti, sakykime, jeigu tu sergi, tu turi gydyti ir, sakykime, atlikti chirurginius veiksmus, ar ne? Tai tu turi, kad atlikti chirurginius veiksmus, imti peilį, pjauti per problemą ir ją sakyti. Jūs sakote, kad tiesiog gyvenkime su ta problema, tiesiog užsimerkime, gyvenkime, kaip nors tai praeis, liga. Tai nepraeis. Kiekvieną dieną šita visuomenė... Liga yra, šiuo atveju yra nematymas tam tikrų problemų, kurias mes turime visuomenėje. Bet jų nebuvo, lygiai taip pat. Jūs puikiai pasakėt, jų nebuvo. Kaip jų nebuvo? Jūs jos visą laiką yra. Jos visą laiką buvo, 30 metų. Tik apie tai nebuvo kalbama. Apie tai dalykas, ar tu nekalbi, ar jų nėra, yra du skirtingi dalykai. Sutik. Okay, bet sutinki ir tai, kad veiksmai jie padidino prarąją. Jie tiesiog iššaukė tam taip, tikrą priešpriešą. Jie netiek prarąją pagino, dėl to, kad jinai, kaip ir sakau, jinai jau buvo daugelį metų. Ačiū Dievui. Jinai tik tai kristalizavo. Taip, tapsi, jinai Dievui, padarė, kad jinai... žmonės atvažiuotų čia nais. Ir tai iš dalies yra gerai, dėl to, kad tai parodo, vėlgi, mus gimsta politika. Puiku, reikia jums paminklą pastatyti, kad jūs privertėt savo kalbom, Tomas, jūs privertėt savo kalbom lietuvį pakelti pasturgalį nuo taip, tai, kėdės. Tai yra gerai, kad žmonės turi poziciją, tai už tai, ką aš ir kovoju. Taip, ir gerai, kad jūs išėjote. Dar kartą sakau, čia pagarba, kad jūs išėjote į gatvę pas protestuotojus. Kad ten kažkas apšaukė. Čia aš esu politikas, aš turiu tą priimti ir tai yra normalu. Aš prisimenu, kai kiaušinį Zuokui paleido, jis šieno akinius sudaužė. Taip, čia yra normalu ir čia nepatikė. Kągi, mėlyje, dėkoju Matui, dėkoju Tomui, ačiū jums, kad buvote visą šį sezoną su mumis. Mes irgi dabar išeiname atostogo, ačiū visiems, kurie remiate mus platformoje patreon.com kitaip tv, kurie remiate platformoje countryb.com kitaip tv. Be jūsų paramos tikrai ir jūsų aktyvaus dalyvavimo nebūtų ir laidų. Ačiū, kad būtinai prenumeruokite kanalą YouTube platformoje, spauskite priminimo varpelį, patiktuką, komentuokite. Pas mus bus visi. Man labai smagu, kad sutiko ir Tomas, ir Matas, aišku, pasipykom. Nepasipykom, mes diskutavom. Padiskutavom. Čia yra gimstanti politika, čia yra diskusija. Ir geros jums vasaros, o norėčiau palikti jūs su labai tokia gražia, smagia mūsų mylimo, gerbiamo
duomenų mokslininko, virusologo, fraktologo, pulmonologo, kardiologo, neuropatologo, chirurgo, mikrochirurgo, odontologo Zemlio Balevičiaus paskutinė frazė. Lietuvoje neplinta dabar tas virusas, dėl to, kad tikriausiai vasara. Sezoniškumas ir žmonės būna daugiau laike ir tiesiog nėra gyvenimo būdas toksai. Na ir vasara tiesiog tie virusai atsitraukia, o rudenį vėl smoks, vėl dar labiau dėl tų pačių priežasčių, kai yra žiema, žmonės eina į patalpas daugiau, oras yra šaltesnis ir mes turime tą problemą. Tai ir viskas. Tai buvo viešpats žodžiai. Atleisk už pikžodžiavimą. Geros vasaros, mėlėjai. Iki rudens. Thank you.